Sveiki, mėly Vilniečiai. Šiandien pakalbėsime apie tą visą mėšlą, kurį pila ant manęs, kaip Andrius Tapinas yra pasakęs, ne kibirais, o sisternomis. Ir šiandien atsakysiu jums į daugelį tų metamų kaltinimų, kad tai yra melas, ir pateiksiu argumentus, faktus ir dokumentus. Faktas numeris vienas. Šių žodžių autorius buvęs konservatorius Kęstutis Masiulis, kuris buvo tuo metu mano vicemeras, ir būtent dėl šio savo teiginio turėjo teisintis teisme. O darbo savivaldybėje neteko, nes bandė su verslininkais perimti vaikų ir mokinių maitinimą darželiuose ir sostinės mokyklose, kad maistas būtų negaminamas vietoje, o atvežamas iš kažkokios tai gamyklos. Teismas nustatė, kad visas šis melas tai buvo spalvinga jo emocinė politinė populistika. Tad visi paskleisti teiginiai apie vagį yra išgalvoti, o buvo paskleisti vienoje iš žiniasklaidos priemonių, tai yra laikraštyje. Aišku, aš kreipiausi į teismą ir teismas priėmė sprendimą, kurį tikrai aš jums noriu pacituoti. Sprendimas buvo priimtas 2006 metų birželio 30 dieną. Cituoju. Pavartotas žodis vagystė – tai metafora, reiškinti neūkiškumą ir pinigų švaistimą. Sakydamas Kęstutis Masiulis vagis vogė, panaudojo kaip vaizdingą metaforą ir norėjo pasakyti, kad nepritarė vykstantiems procesams savivaldybėje. Visas Kęstučio Masiulio tekstas yra tik spalvinga retorika, kurią dar būtų galima apibūdinti kaip spalvinga emocinė politinė populistika. Toks teismo sprendimas. O apie tai, kas galimai užsakė šios Kęstučio Masiulio teiginius apie mane, galite paklausyti naujausioje Andriaus Tapino laidoje pokalbėje su Arūnu Valinsku. Faktas numeris 2. Dėl šio nepagristo Remigijaus Šimašiaus šmeišto jis ne tik apsimelavo, bet ir pažeidė valstybės politikų elgesio kodeksą. O šį jo šmeištą pradėjo tirti ir ta pati prokuratūra, kuri kreipėsi į miesto etikos komisiją su prašymu tai įvertinti. Dokumentą galiu jums parodyti. Visai netrukus etikos komisija nurodė, kad Šimašius, eidamas savivaldybės mero pareigas, pasinaudojo pareigomis politinio oponento reputacijai menkinti ir tai darė apgalvotai bei tyčia, pažeidė valstybės politiko elgesio kodeksą. Tad aš ne tik niekada nebuvau įtariamas kyšio ėmimu iš Veolija, bet ir tokie Šimašiaus kaltinimai etikos komisijos yra pripažinti kaip prasilenkinti su elementaria politinė etika. Kaltinimų nepagristumą patvirtina ir paviešintas prokuratūros atsakymas, kurį jūs dabar matote ekrane. Nors Remigijus Šimašius grasinosi kreiptis į teismą dėl tokio etikos komisijos sprendimo, tačiau to nepadarė ir sprendimas įsigaliojo. Tai mane tenkina, nes turiu du aiškius įrodymus. Generalinės prokuratūros atsakymą, kad niekada nebuvau įtariamas proteguojantis Veolia interesus, o jo labiau gavęs neteisintus mokėjimus. Ir etikos be abejo komisijos sprendimą, kurie įrodo mano teisumą. Faktas numeris 3. Vilmantas Drėma buvo Liberalų Centro Sąjungos partijos narys, kurios aš buvau vadovas. Taip pat Artūro Zuoko koalicijos už Vilnių vadovaujamo sąrašo rinkimuose dalyvis ir be abejo mano kolega. Su juo kartu Vilniaus miesto savivaldos rinkimuose tuomet sulaukėme didžiausio vilniečio palaikymo. Laimėjome net 18 mandatų. Tad tikrai ne man reikėjo papirkinėti savo kolegą, o tiems, kurie buvo nepatenkinti rinkėjų valia ir norėjo padaryti perversmą Vilniaus mieste. Tai pirmiausia Rolandas Paksas ir jo prorusiško verslo grupės bei jų įtakojami politikai, kurie pasitelkė tam tikrų spectarnybų pareigūnus, bandė daryti viską, kad vilniečių valia būtų paminta. Vėliau prasidėjus Rolando Pakso apkaltos procesui, tai yra 2004 metais, aš buvau vienas didžiausių jo kritikų ir apkaltos šalininkas. Visai netrukus jam pasinaudojus tam tikrą įtaką vėlgi spectarnybų pareigūnams, prieš mane buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl galimo
tarybos nario, savo kolegos Vilmanto Drėmos papirkimo, kuriam viso labo aš ieškojau darbo, o tiksliau projektavimo darbų užsakymų, nes jis buvo architektas. Deja, per savo karjerą teko daugam padėti, užtarti, ieškoti darbo ir manau, kad visi politikai, jeigu būtų sąžininkai, pasakytų tą patį. Tai faktas, tačiau tai neapsaugojo manęs nuo tam tikrų pareigūnų, kurie pirmą kartą šalies teismų praktikoje suformavo naujus kaltinimus. Tai yra darbo projektavimo užsakymo paieška kolegai prilygino papirkimui. Ir 2009 metų teismas priėmė apkaltinamąjį nuosprendį, kad aš, cituoju, ketinau papirkti tarybos narį Vilmantą Drėmą, tačiau ne dėl nuo jo priklausančio aplinkybių nusikaltimo nepabaigiau ir skyrė man 3000 eurų baudą. Visus kitus kaltinimus, o jų buvo tikrai ne vienas, net 6 teismai atmetė kaip nepagristus. Ir taip pat Vilmantas Drėma nei vieno šito kaltinimo nepalaikė ir jam nepritarė. Tiesa, praėjus 10 metų, noriu parodyti ir dokumentą, 2018 metais Seimui pateiktoje Valstybės saugumo departamento pažymoje yra išvardinta, kaip koncernas MG Baltic, pasitelkdamas žiniasklaidą, STT, tam tikrus prokuratūros pareigūnus ir teisėjus kovojo prieš mane, kaip tuometinį Vilniaus miesto merą, o tam tikrų momentų ir prezidento Valdo Adamkaus rinkimų štabo vadovą. Todėl šią bylą visada vadinau politinę ir gyniau Vilniaus miestą nuo perversmo ir nuo tam tikrų prorusiškų jėgų ir tą padaryčiau šiandien, jeigu būtų tokia pati situacija. Faktas numeris 4. Tai, kad nesu gavęs jokių milijonų iš minėtos įmonės, geriausiai patvirtina pati prokuratūra, kuri visa tai yra paneigusi bei nenustatė jokių tokias nesąmonės patvirtinančių net menkiausių aplinkybių. Būtent tokį raštą 2005 metais jį pateikė Seimo pirmininkai Violetai Graužinieniai. Galite matyti ir dokumentą. Ta pati generalinė prokuratūra pakartojo savo rašte ir vėliau 2019 metais, bet apie tai dar kalbėsime ir vėliau, štai šis dokumentas, nurodo, kad aš, Artūras Zuokas, niekada nebuvau įtariamas ar kaltinamas kyšio paėmimu už buvusio šilumos ūkio valdytojo Veolia Intereso atstovavimą. Analogiškas raštas buvo pateiktas Seimui ir Seimo komisijai, tačiau be abejo dokumentai politikams retai daro įspūdį. Niekiek nebejoju, kad jei būtų buvę ne tik įtarimai, bet ir tam tikrai kaltinimai, tai tikrai jie būtų pasiekę teismą. O iš tikrųjų buvo panaudojami tik tai viešiesiems ryšiams. 2005 metais minėta Seimo komisija buvo suformuota Darbo partijos pirmininko iniciatyva, kai jis prarado ūkio ministro postą. Net kai kurie laikraščiai aprašė, kad tai buvo metų kova. Visi, kuriems nepatiko mano savarankiškumas ir politinės įtakos stiprėjimas, susivienijo prieš mane tuo metu. MG Baltic valdomas LNK, leidinių grupė Respublika ir Vakarų žinios vykdė įvairiausias viešųjų ryšių akcijas prieš mane ir skyrė begalę publikacijų ir nuosekliai klyjavo įvairiausias etiketes – abonentas, vagis ir dar ko tik tai nebuvo apie tai kalbam. LNK žinių laidose beveik pusė žinių buvo skiriama man kaip Vilniaus miesto merui ir aišku visada neigiamame kontekste, naudojant klišės abonentas arba vakis arba dar kitus žeminančius teiginius. Tačiau visa tai, visi atsakymai yra, kaip jau minėjau, VSD pažymoje, kuri buvo pateikta Seimui 2018 metais. Galite štai matyti vieną iš tos pažymos pradžios dokumentą, o kitas fragmentas paliūdė, kaip asmeniškai Darius Mockus skambindavo Seimo nariams su prašymu, kad jie balsuotų ir priimtų sprendimą, kad Zuokas tariamai galimai galėjo būti tas mistinis abonentas ir kad būtų galima inicijuoti nepasitikėjimą man kaip Vilniaus miesto vadovai. Taip veikia tuo metu interesų grupėms, kurioms aš ir mano kolegos tiesiog priešinamės. Faktas numeris 5. Ir Lenkijoje,
ir kitose šalyse – Italijoje, Vokietijoje ir Prancūzijoje – būnu dažnai. Tačiau 2004 metais Lietuvoje vyko prezidento rinkimai ir mano vadovaujama partija Liberalų ir Centro sąjunga kėlė į prezidentus bei visapusiškai rėmė Valdą Adamkų. O aš buvau faktinis rinkimų štabo vadovas. Deja, šiam mūsų pasirinkimui labai priešinosi prokremliškos jėgos. Tai pirmiausia nušalinto Rolando Pakso rėmėjai, jo aplinka bei su Kremliumi siejama Valdo Adamkaus konkurentė ponia Prunskienė. Deja, ne tik Rolando Pakso rėmėjai, bet ir tam tikri pareigūnai jėgos struktūrose ypatingai nepritarė ir norėjo kitokios rinkimų baigties. Visai netrukus visų politinių partijų, kurios rėmė Valdą Adamkų, tai yra konservatorių, socialdemokratų, naujosios ir liberalų centro sąjungų būstinėse buvo atliktos kratos ir dokumentų poėmiai. Iki antrojo turo rinkimų buvo likusios 4 dienos. Be abejo, jėgos struktūrų tikslas buvo sukompromituoti visą eilę asmenų, kurie buvo atsakingi už Valdo Adamkaus kampaniją. Tuo metu aš jau buvau priėmęs sprendimą ir išvykti į atostogų į Italiją ir buvau pakeliui į ją. Tuo pasinaudojo iš karto Rolando Pakso Strekoza plano strategai, apie tokį planą matyti jauna karta ir nežino, ir pradėjo klaidinti visuomenę, kad esą Zuokas pabėgo į Lenkiją. Tačiau tik sužinojęs apie tokias spekulacijas, nes tuo metu dar iš tikrųjų buvau Lenkijoje, dar tą pačią naktį apsisukau ir grįžau į Vilnių. Ir 8 valandą ryto jau buvau darbe savo kabinete. Sukviečiau žurnalistus, padariau didžiulę spaudos konferenciją ir paaiškinau, kas vyksta Lietuvoje. Kaip jėgos struktūrų pareigūnai bando kištis į demokratinius procesus ir pasirinkti jiems priimtiną prezidentą. Esu tikras, kad tokia mano pozicija nuomet tikrai mobilizavo visuomenę ir prezidento rinkimus nedidelę persvarą laimėjo provakarietiškas kandidatas Valdas Adamkus, o ne Rolando Pakso aplinka, kuriai aš buvau priešas numeris vienas. Beje, tuomet griuvo ir Rolando Pakso kadrų teisėsaugoje planas. Jokie tyrimai prieš politinės partijas, kuriuose buvo atliktos kratos ar dokumentų poėmiai, tiesiog nebuvo pradėti, o aš net nebuvau apklaustas. Tuometinė Valdo Adamkaus pergalė sugriovė Kremliaus planus įgyti didesnę įtaką Lietuvos politinėme gyvenime, kuri ką tik buvo tapusi Europos Sąjungos ir NATO šalimi. O visai netrukus paaiškėjo, kad Rolando Pakso rinkimų technologai buvo nusamdyti ir apmokėti iš Rusijos. Faktas numeris 6. Niekada to nesiūliau. Bet šis melas yra puikus pavyzdys, kaip iš konteksto ištrauktas vienas politikos sakinys gali tapti teiginiu. Tad apie viską nuo pradžių. Prieš daugiau nei 10 metų turėjome galimybę įtakoti ar atominę stovės Kaliningrade, ar prie Vilniaus Astravę, kaip dėja ir vyko, bei kontroliuoti ir įtakoti jų veiklą. Kartu į šį projektą siūliau pakviesti ir Lenkiją, ir net Europos komisiją. Priminsiu, kalbame apie 2013 metus. Jei Lietuva būtų pradėjusi derybas dėl galimybės naudotis Kruonio elektrinė Kaliningrade statomai atominiai elektriniai, būtų galėjusi praktiškai kontroliuoti jos veiklą bei elektros tranzitą į Baltarusiją. O tai reiškia, kad tai padarė, mes galėjome diktuoti sąlygas Rusijai ir Baltarusijai energetikos srityje. Ir svarbiausia, būtent pradėję derybas dėl Kaliningrado, būtume turėję vieną esminę sąlygą – nestatyti antros elektrinės šalia Vilniaus, tai yra Astravė. Šių galimybių atsisakymas ir neišnaudojimas Kremliaus pergalė prieš mus visus. Bent galėjome pradėti derybas. Beje, tai ir lėmė, kad Rusų atominė iškilo šalia Vilniaus, veikė be jokios kontrolės, mūsų priežiūros bei kelia milžinišką grėsmę nacionaliniam saugumui. Bent jau derybų tempimo, kuris būtų naudingas stabdant atominės elektrinės statybas Baltarusijoje, tikrai tokia galimybė galėjom pasinaudoti. Astravo monstro galima poveikį ne tik Vilniui, bet ir visai Lietuvai parodo šios kelios eilutės iš naujai rengiamo Vilniaus bendrojo plano koncepcijos iki 2050 metų. Cituoju, parengti veiksmų planą galimam radioaktyvių medžiagų nutekėjimui iš Astravo atominės elektrinės į Neries upę.
nes atominės elektrinės reaktoriai bus aušinami Neries vandeniu. Užterštas vanduo dalį geriamojo vandens gręžinių gali pasiekti per 1-5 paras. Prie Lietuvos Respublikos valstybinės sienos su Baltarusija turi būti įrengti radioaktyvių medžiagų analizatoriai susieti su Vilniaus vandenų centrinė dispečerinė. Deja, manau, kad jie dar tikrai nėra įrengti. Todėl mano pasiūlymo buvo esmė sustabdyti atominės elektrinės statybą Astrave šalia Vilniaus ir bandyti rasti visai kitą sprendimą, dalyvaujant ir Lenkijai Kaliningrade. Faktas numeris 7. Niekada nesakiau, kad Lietuvai nereikia suskystintų gamtinių dujų terminalo. Priešingai jį palaikiau. Man šis terminalas, kaip ir daugumai mūsų, yra, buvo ir visuomet liks energetinės laisvės simboliu ir tam tikra kita alternatyva. Tačiau jo kaštų našta ir klaidos turi būti apmokėtos už tai atsakingų asmenų lėšomis, o ne Vilniaus miestiečių. Visi profesionalūs energetikos specialistai kėlė klausimą dėl SGD terminalo dydžio, nes pagal Lietuvos suvartojimo dujų kiekį jis buvo aiškiai per didelis. Per didelio ir per brangaus terminalo išlaidų pagrindinė našta gulė būtent ant Vilniaus miesto gyventojų pečių, nes valstybės nustatyta prievalė, pabrėšiu prievalė, Vilniaus energijai apie 2/3 reikiamų dujų kiekio Vilniui pirkti iš suskystintų gamtinių dujų terminalo neleido sumažinti šilumos kainos vilniečiams ilgus metus. Ir vilniečiai už tai permokėjo. SGD terminalo dujos yra maždaug, tuo metu buvo 17% brangesnės nei biržoje ir 36% brangesnės nei Vilniaus energija galėjo nusipirkti iš bendrovės Lietuvos dujų tiekimas. Tad mano pasisakymas apie tai, kad klaidos neturi būti apmokamos vilniečio lėšomis, tiesiog buvo melagingai ir negarbingai interpretuotos. Be to, priminsiu, tai stabdė Vilniaus savivaldybės planus apskritai atsisakyti dujų ir pereiti prie biokūro, prie kurio dėja neperėm dar ir iki šiol. Faktas numeris 8. Mano vadovaujama Vilniaus miesto savivaldybė 2013 metais, kai tik gėjų lygos atstovai kreipėsi dėl noro organizuoti eiseną, iš karto išdavė leidimą. Tik leidimas buvo išduotas ne Gedimino prospekte, kaip norėjo organizatoriai, o Upės gatvėje, dešiniajame Neries krante, kur ir anksčiau vyko panašus renginiai. Nes būtent tokią vietą dėl renginio saugumo užtikrinimo rekomendavo mums policijos atstovai. Tačiau gėjų lygos atstovai norėjo kitos vietos, būtent tik Gedimino prospekto, dėl to jie kreipėsi į teismą. Tad ginčas, pabrėšiu, kilo ne dėl leidimo, o dėl vietos, kuri buvo parengta remiantis policijos rekomendacija. Tik priminsiu, kad Lietuvos konstitucija ir įstatymai numato piliečiams teisę ir laisvę laisvai reikšti savo įsitikinimus ir organizuoti taikius mitingus bei eisenas. Visi merai ar kiti valdžios atstovai privalo vykdyti įstatymus, net jei ir turi kitas pažiūras ar įsitikinimus. Ir tai yra gerai. Faktas numeris 9. Karinė invazija į suverenę valstybę pradėjo Rusija, užgrobusi Krymą ir kitas Ukrainos žemes. Ir kaltas nėra vienas asmuo, bet visa eilė sprendimo priėmėjų, kurie tam pritarė. Tame tarpe ir kiekvienas murzius įžengėsi ją, kaip ir kiekvienas vatnikas tam pritarintis, ar kiekvienas užsienio politikas bendradarbiavęs Rusija. Tai liečia ir tuos, kurie ne tik gabena trašas per Lietuvą toliau, bet ir tai leidžia. Ir kurie perka rusišką mazutą. Dirba kartu su tais, kurie ten turi verslą ar bendradarbiauja su tokiais koalicijose, mūsų šalies mažesniuose miesteliuose. Tiesa, tai jau bus kokie 6 ar net 7 sakiniai. Faktas numeris 10. Tai tiesiog neįmanoma.
nes 2004-2005 metais mano santykiai su minėta įmonių grupė buvo labai sudėtingi. Buvo Vilniaus meras, kurio nuomonė dėl Vilniaus prekybos nekilnojimo turto projekto vystymo Vilniuje, tai yra noro statyti 14 aukštų pastatą šalia Akropolio, kai bendrasis planas ten leido tik tai 6 aukštus, labai labai skiriasi nuo jų interesų. Miestas spaudimą atlaikė ir pastatas, kaip ir matote, liko 6 aukštų. Todėl toks pokalbis iš principo buvo neįmanomas. O kas, jeigu ir abejojate, tai siūlau paklausti paties Nerijaus Numos. Su prezidentu Valdo Adamkumi mus sieja labai artimi ryšiai. Mano nuomonė, jis geriausias prezidentas Lietuvos istorijoje. Didžiuojasi, kad man teko pareiga ir atsakomybė organizuoti 2 sėkmingas Valdo Adamkaus rinkimų kampanijas 1996 ir 2004 metais. Taip pat teko rūpintis ir rinkimų finansavimu. Faktas numeris 11. Jokingesnio kaltinimo atžvilgiu tikrai nesugirdėjęs. Internetinė registracijos sistema į darželius ir mokyklas mano iniciatyva buvo įdiegta 2014 metais. Ir tai buvo visiška naujovė Lietuvoje, kuri sumažino eiles ir iki tol vyrosi chaosą. Aišku, sistema sudėtinga, nauja, suprantama degimo momentu galimi techniniai nesklandumai, kurių neišvengia net šiandien, pavyzdžiui, ir geriausi bankai, ar net tokie gigantai kaip Facebook. Ir kartu faktas tai, kad 2015 metų rinkimų kampanijos metu, tai gali patvirtinti ir atsakingi Vilniaus miesto savivaldybės IT skyriaus atstovai, mūsų serveriai patyrė didelę kibernetinę ataką, kuri laikinai perkrovė registracijos sistemą ir ji buvo užlūžusi. Tikiuosi, per 8 metus savivaldybė dabartinė galėjo sutvarkyti visas problemas, kad sistema veiktų puikiai. Nors, kiek žinau, deja, taip nėra. Faktas numeris 12. Šilumos kainos didėjo ar mažėjo tiek pat, kiek keitėsi pagrindinė išlaidų dalis. Kuras, tai yra dujos. Minimos kratos tyrimai eilinį kartą be rezultato, kaip ir kaltinimai man, kad kažką gyniau. Išskyrus miestiečių interesus, niekada nieko negyniau. O kylančio žaliavų kainos kelia šilumos kainą kiekvienam. 2006 metais, norėdami sumažinti priklausomybę nuo rusiškų dujų, įdiegėme pirmąjį didžiausią biokuro katilą Baltijos šalyse, kuris veikia iki šiol ir garantuoja mažesnės šilumos kainas. Toks Vilniaus miesto sprendimas ypač nepatiko rusiškų dujų tiekėjams ir nuo jų priklausantiems politikams, kurie pradėjo pulti pirmiausia mane ir, aišku, vienintelę vakarų kompaniją Veolia Lietuvos energetikoje. Pabrėšiu, vienintelę vakarų kompaniją. Todėl Vilniaus šilumos ūkis liko pririštas prie dujų iki šiol. Tik priminsiu, kad 2017 ir 2023 metais Vilniaus šilumos ūkį kuravo vicemeras Valdas Benkunskas. Ir jam būnant atsakingam už tai, dar prieš metus Vilniaus šilumos tinklai atsiuntė raštą apie tai, kad bendrovė finansiškai nepajėgi apmokėti už kurą. Ir bendrovei būtina 100 milijonų eurų papildomas finansavimas, kurį šiaip ne taip suorganizavo bankai, o savivaldybės taryba suteikė garantiją. Tad vilniečiai ir toliau priversti ne tik mokėti daugiau, deginti brangias dujas, bet ir kurenti netgi taršų mazutą, kuris yra pagamintas iš rusiškos naftos. Nes Vilniaus kogeneracinė elektrinė, kuri turėtų deginti biokūrą, iki šiol taip ir nepastatyta. Faktas numeris 13. 2012 metais, kai Valstybinė mokesčių inspekcija ir policija atliko kratas ir suėmė beveik visų taksi įmonių, kurios veikia Vilniaus mieste, akcininkus ir jų vadovus, Vilnius praktiškai liko visiškai be taksi paslaugų. Priminsiu, tuo metu nebuvo nei Uber, nei Bolt arba kitų pavežėjų paslaugų. Mano ir savivaldybės tarybos reakcija buvo greita. Įkūrėme
galime tai pavadinti Vilnius Uber prototipą. Tai yra centrinė dispečerinė, kuri priimtų visų galimų klientų užsakymus ir pagal programėlę paskirstytų vairuotojams, taksi vairuotojams, kurie galėtų veikti pagal individualios veiklos arba verslo liudijimus. Tačiau kriminaliniam pasauliu stipriai nepatiko tokios mūsų idėjos ir jie neleido vairuotojams net prisijungti prie mūsų įsteigtos centrinės dispečerinės, gaizino juos, net mane kaip merą buvo sustabdę gatvėje ir blokavo, kad negalėčiau pravažiuoti. Toks buvo laikotarpis ir tam laikotarpiu reikėjo atitinkamų sprendimų. Spauda tuo metu daug rašė, kaip matote, pridėtame dokumente, kas vyko Vilniaus miesto gatvėse. Prasidėjo laukinė kova prieš skaidrumą, buvo bandoma veikti net per politikus. Tačiau artėjo 2013 metai ir Lietuva turėjo pirmininkauti Europos tarybai. Ir suprantama, turėjo užtikrinti taksi paslaugas mieste. Tad greitai sukūrėme taksi kompaniją Vilnius Veža, nupirkome naujus automobilius, įdėjome taksometrus ir sukūrėme naują taksi paslaugų standartą, kurio dėja, beje, buvo patenkinti visi vilniečiai ir Vilniaus miesto svečiai. Suprantama, kad taksi verslas nėra savivaldybių verslas ir be abejonės atsikūrus rinkoje paslaugoms, atsiradus konkurencijai, Vilnius Veža turėjo būti privatizuojama viešo aukciono būdu, taip susigražinant dalį investicijų. Aišku, projektų vadovo klaidų taip pat buvo padaryta, buvo taip pat neįvertinti ir darbuotojų problematika bei specifika, tačiau bendrovė augo, keleivių srautai augo ir mes tikrai džiaugiamės, nes pirmieji metai buvo pelningi. Tačiau visos problemos prasidėjo pasikeitus miesto valdžiai. Iš karto po rinkimų 15 metais Remigijus Šimašius kalbėjo telefonu su Šiaulių banko leasingu ir pasakė, kad Vilniaus Vežo veikla bus nutraukta. Tačiau, pasakęs tai, kas be abejonės demotivavo pačią įmonę, darbuotojai pradėjo eiti iš darbo, nepradėjo jokių procedūrų, kad minėta įmonė uždarytų, taip kaip numato įstatymai, arba, kas būtų ūkiška, paskelbti viešą aukcioną ir ją privatizuoti, taip susigražinant investuotas lėšas. Niekas nevyko, įmonė buvo palikta likimo valiai, atitinkamai pradėjo augti skolos, įsipareigojimai, mokesčių inspekcija ir kitiems. Vilnius Veža 2015 metais buvo pilnai veikianti taksi įmonė. Turėjo automobilius, mokėjo leasingo mokesčius, atlyginimus ir taip kaip Remigijus Šimašius nuleido Air Lituanica ant žemės, taip ir nusuko visus ratus nuo Vilniaus Veža taksi. Kaip rodo pateiktas dokumentas, tai yra dabartinės savivaldybės teisininkų dokumentas, rodo, kad 2015 metais Vilnius Veža turėjo dar net 113 tūkstančių eurų grynojo pelno ir pilnai galėjo vykdyti savo veiklą. Deja, Remigijaus Šimašiaus sprendimas buvo kitas. Kompanija buvo palikta likimo valiai, susidarė skolos, ko pasekoje savivaldybei reikėjo jas užmokėti. Nors tikrai įmonė buvo galima privatizuoti viešo aukciono būdu ir susigražinti nemažą dalį investicijų. O dabar situacija rinkoje kitokia. Yra Uberis, yra Boltas, yra daugelis kitų paslaugų, kurių priminsiu tuo metu tiesiog nebuvo. Ir mes elgiamės pagal situaciją, kaip suteikti paslaugą, kurios Vilniaus miestui tikrai reikėjo. Faktas numeris 14. 2011 metais, kai mane išrinko miesto vadovu, Vilniaus valdymą perėmėjau po konservatorių ir liberaldemokratų. Su 3 kartus didesnėmis skolomis, nei jos buvo paliktos mano antrosios kadencijos 2007 metų pabaigoje. Ir jos buvo didesnės, žiūrėkite į grafiką, 500 milijonų litų. Ir matote, kaip jos sparčiai augo. Tuomet miesto finansai buvo labai sudėtingi, ne tik dėl Vilniaus miesto savivaldybės veiklos ar ekonominės situacijos Lietuvoje, bet ir dėl vyriausybės vykdomos politikos. Tai konstatavo ir Lietuvos bankai, būtent 10 metais, kada konservatoriai valdė miestą, ir taip pat ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija, kuri savo ataskaitoje 2010 metais biudžeto planavimas Lietuvoje nurodė, kad per keletą pastarųjų metų didėjantis valstybės pajamų nesurinkimas buvo lokalizuotas iš valstybės į savivaldybių lygmenį. Pirmiausia, dėl biudžeto dokumentuose pervertinto gyventojų pajamų mokesčio surinkimo.
Toks valstybės pajamų nesurinkimas lėmė esminį savivaldybių įsiskolinimo didėjimą. Štai tokia yra tiesa apie miesto finansus. Seb banko vadovai dar 2010 metais Liepos mėnesį subūrė dar papildomai 5 bankus ir kreipėsi į savivaldybę, su kuria kartu ėjo pas tuometinę finansų ministrą Ingridą Šimonytę ir išreiškė bendrą susirūpinimą dėl Vilniaus finansinės padėties bei pasiūlė veiksmų planą, sprendžiant iškilusią problemą. Vėliau, dar 2010 metais, SEB ir Nordea bankai saudito bendrovę PricewaterhouseCoopers pasirašė sutartį su savivaldybe ir atliko analizę, auditą, ką ir kaip reikėtų daryti. Pagrindinė išvada – didinti gyventojų pajamų mokesčio skaitimo dalį Vilniaus miestui. Ir šitie sprendimai išimtinai priklausė būtent vyriausybės kompetencijai. 11 metais minėtos išvados buvo pristatytos man, kai tik tai tapau miesto vadovu. Ir vėl mesgi kreipėmės į vyriausybę, aiškindami ir rododami, kad miestas turi finansinių problemų dėl vyriausybės planavimo ir vyriausybės neveikimo. Ir neradę susitarimo su vyriausybe, buvome priversti paduoti vyriausybę į teismą. Po kelerių metų bylinėjimosi Konstitucinis teismas priėmė sprendimą, kad vyriausybė pažeidė Vilniaus miesto savivaldybės ir gyventojų interesus. Dėl to vyriausybė buvo priversta kompensuoti net 56 milijonų eurų žalą, kuri buvo padaryta mano kadencijos laikotarpiu, tačiau aišku, jį atiteko Remigijaus Šimašiaus savivaldybės laikotarpiui. Ir svarbiausia buvo vyriausybė priversta pakeisti biudžeto formavimo metodiką, ko pasekoje šiandien, jeigu galima pažiūrėti, Vilniaus miesto biudžetas, lyginant su 15 metais, yra 3 kartus padidėjęs. Štai tokia yra tiesa apie Vilniaus miesto finansus. Faktas numeris 15. Vilniaus miesto marketingo ir ženklo kūrimo konkursas įvyko 2013 metais ir jį laimėjo ne reklamos rinkos legenda, amžinatilsi Marius Vaupšas su jo agentūra, bet ženklodaros ekspertas Jeremy Hildred, kuris konsultavo daugiau negu 20 miestų ir valstybių visame pasaulyje, tarp jų tokius miestus kaip Londonas arba Rio. Taip pat tarptautinis ekspertas kultūros ir kino turizmo klausimais Thierry Bujardas, ir kuris dirbo Norvegijoje, Laplandijoje, Maltoje ir kitose valstybėse. Ir Ernst & Young konsultantai, kurie pasitelkė į pagalbą EKT konsultantus iš Lietuvos. Ir būtent jie tik tai po to nusamdė papildomai su brangai grafikos darbams atlikti Lucrecia BB-DO. Priminsiu, kad konkursas buvo organizuojamas pagal ES paramos kriterijus bei reikalavimus. Vilniaus miesto biudžetui iš viso tai kainavo juokinga suma – 15 tūkstančių eurų. Nes likusios lėšos buvo skirtos tiesiogiai iš ES socialinio fondo – 75 tūkstančių eurų. Šis ženklas ir jo visa strategija naudojama iki šiol yra ir labai primta visų Vilniaus miesto gyventojų bei mūsų svečių. Tuo tarpu vien už Remigijaus Šimašiaus pijarnimą be konkurso savivaldybė ponui Šurajevui sumokėjo daugmaž tiek pat, kiek kainavo Vilniaus miesto ženklo kūrimas. Faktas numeris 16. Pradėkime nuo to, kad tai ne griuvėsiai, o posesijos pastatai ir patalpos Užupio gatvė 24. Labai unikalioje vietoje, tarp kurių savininkų buvo daug fizinių ir juridinių asmenų. UAB BNA grupė, kurios vienas iš akcininkų esu ir aš, norėjo supirkti patalpas ir įkurti Jono Meko ir Fluxus meno inkubatorių. UAB BNA grupė minėto adresu supirko visus mažesnius pastatus, tačiau Vilniaus miesto vykdytame aukcione laimėjo įkor įmonės grupė, kuri įsigijo pagrindinį posesijos pastatą. Ir nors UAB BNA grupė investavo į turimus pastatus ir infrastruktūrą, tačiau nepavyko sukonsoliduoti visų pastatų ir nupirkti pagrindinį pastatą iš minėtos įmonės įkor, buvo nuspręsta pasitraukti iš šio projekto ir parduoti turimus pastatus. Nepavyko dėl labai paprastos priežasties.
į kur pagėdavimą kainą buvo man per didelė, tad turėjau parduoti savo dalį. Minėtas sandoris buvo įvyktas man grįžus vadovauti savo įmonei, tuo metu aš nebuvau meras ir galėjau laisvai kaip noriu elgtis. Jis registruotas ir yra viešas, o tam, kad jis būtų netinkamai interpretuotas visuomenėje, buvo pasamdytas, kaip rodo šis dokumentas, buvo pasamdytas toks vienas žurnalistas Šarūnas Černiauskas, kuriam už tai sumokėjo honorarą toks Darius Gudelis, ryto klubo dalininkas ir mero pavaduotojo Valdo Benkunsko partneris daugelyje dalykėlių. Būtent apie šį epizodą rašo knygoje kabinetas 339, kaip buvo paprašytas Šarūnas Černiauskas sudėlioti tam tikrus akcentus, kad tai pakenktų man rinkimų kampanijos metu. Faktas numeris 17. Tikrai jokio muziejaus krikštatėvių aš savęs nesu vadinęs. Ponas Viktoras Butkus yra mano labai geras pažįstamas. Ilgus metus buvome Senamiesčio Rotary klubo nariai. Visada buvau jo idėjų ir mo muziejaus projekto remėjas. Gerbiam Viktorui Butkui suteikiu visą savo patirtį ir informaciją organizuojant Guggenheimo muziejaus projektą bei studiją. Sutarėme, kad Vilniaus miesto savivaldybė prisidės prie muziejaus išlaikymo po to, kai jis bus pastatytas. O 2015 metais, net jau nebūnant miesto vadovu, padėjau suorganizuoti susitikimą ir sutarties pasirašymą su architektu Daniel Libeskind, kuris ir suprojektavo šį puikų dabartinį muziejų, kuris puošia Vilniaus miestą. Ir kaip matote pridėtoje nuotraukoje, mes draugėje keliame šampano taures po sutarties pasirašymą. Faktai. Buvo klausimas, 2014 metais žadėjo Vilniaus gatvės rekonstrukciją, bet nepradėjo niekada. Na, suprantama, kad po 15 metų pasikeitė Vilniaus miesto vadovas ir aš tuo metu nebuvau meras ir aš negalėjau tęsti Vilniaus gatvės rekonstrukcijos, nors projektas buvo parengtas būnant man miesto vadovu 2014 metais. Kitas. 2006 metų darbo ataskaitoje Zuokas žadėjo, kad nacionalinio stadiono statybas pradės 2008 metais. Faktas. Taip, 2006 metais aš užsakiau nacionalinio stadiono projekto korektūrą, siekdama sumažinti vietų skaičių nuo 35 tūkstančių iki 25 tūkstančių vietų. Ir kartu be abejo sumažinti kainą. Šiam projektui sugebėjau užtikrinti net 200 milijonų litų vyriausybės finansavimą, kurį paskyrė premjeras Gediminas Kirkilas. Bet deja, 2007 metais pasikeitė miesto valdžia. Ir meru tapo Juozas Imbrasas, kuris iš karto pradėjo daryti statybos darbus pagal senąjį projektą. Toliau keitėsi merai, miestui vadovauti ėmėsi konservatoriai ir stadiono projektas sustojo išleidus 110 milijonų litų. Tad tie griuvėsiai, kurie šiuo metu baigėmi griauti, ir yra paminklas būtent minėtai kadencijai. 2009 metais turėjo prasidėti Lazdynų baseino rekonstrukcija. Nepradėjo. Faktas tai, kad 2009 metais Vilniaus meras buvo ne Zuokas, o kaip tik tie patys konservatoriai. Tuo tarpu Lazdynų baseino projektavimo konkursą paskelbiau aš savivaldybėje 2014 metais, taip pat užtikrinau ES finansavimą. Ir dar 2015 metų patvirtinau projektuotojus, nugalėtojus, pagal kurių parengta projektą, šiuo metu šis baseinas ir padarytas. Tik paminėsiu, kad jeigu būtų gerai projektas valdomas, tai baseinas būtų statomas ne 7 metus, o maksimaliai 2 metus. Ir jis turėjo būti atidarytas 18 metų pabaigoje. O baseino darbų sąmata, priminsiu, išaugo nuo 25 milijonų iki beveik 40 milijonų. 2011 metais žadėjo sutvarkyti Neries krantinę. Per visą kadenciją nepradėjo. Faktas. Neries krantinės tvarkymo rekonstrukcijos projektas buvo užsakytas 2013-2014 metais ir pristatytas visuomeniai. Kartu be abejo mes laukėme ES naujo finansavimo periodo, nes planavimą finansuoti
būtent ES paramos lėšomis. Ir darbai turėjo prasidėti 15 metais ir baigtis 18 metais. Planuojamų darbų sąmata buvo apie 25 milijonai eurų. Deja, 2015 metais pasikeitus miesto valdžiai, meru tapo Remigijus Šimašius, toliau prisijungė ir Valdas Benkunskas, jie projektą supaprastino iki paprasto remonto lygio ir darbai deja iki šiol dar nėra baigti. Rekonstrukcija vyksta jau 8 metus ir dar vyks 2 metus. O sąmata bus didesnė, negu mes planavome, būtent rekonstrukcijai, o ne remontui. Faktas numeris 19. Jau į šį klausimą esu atsakęs anksčiau. Tai yra melas ir tai patvirtina generalinės prokuratūros raštai. Niekada nesu gavęs jokio kyšio ir niekada nesu protegavęs minėtos įmonės. Niekada nebuvau įtariamas kyšio paimų iš Veolia, o tokie kaltinimai miesto etikos komisijos pripažinti prasilinkinčiais net su elementare politiko etika. Kaltinimų nepagristumą patvirtino ir mano nekarta viešai paviešintas prokuratūros atsakymas. Tik priminsiu, kad šilumos ūkio nuomos metu Vilniaus miesto savivaldybės konsultantais buvo Pasaulio banko ekspertai, kurie taip pat šį projektą vertino kaip sektiną pavyzdį ir Vilniaus darbuotojus kvietė į daugelį kitų ES miestų pasidalinti patirtimi ir tai būtent yra ekspertinis vertinimas, o ne politinikų kalbos. Taip pat priminsiu faktą, kad koncesijos konkursą tvirtino miesto taryba. Tuo metu miesto taryboje už šį konkursą balsavo ne tik mano vadovaujama frakcija, bet ir konservatoriai, socialdemokratai ir kitos politinės jėgos, kurios tuo metu buvo atstovaujamos Vilniaus miesto taryboje. Beje, Vilniaus miesto savivaldybė ginčą prieš Veolia finansuoja pasitelkusi vieną teisininkų kontorą, kuri pardavė jo finansavimą rizikos kapitalo fondui. Tuo tarpu antikorupcijos komisijai atlikus išsamų ir precedento neturinti tyrimą dėl Vilniaus savivaldybės arbitražo bylos prieš Veolia finansavimo, nustatyta, kad iki 20 milijonų eurų sėkmės mokestis arbitražo bylą finansuojančiam rizikos fondui galės būti mokami nepriklausomai nuo bylinėjimosi rezultato. Tai daugiau šis visas procesas primena norą mokėti daug kažkokiems advokatams ir jų kontoroms, negu iš tikrųjų yra tiesos paieškos. O visi teismai, kurie buvo pradėti prieš Veolia Lietuvoje, deja, Lietuvos institucijos pralaimėjo ir šiuo metu netgi turės mokėti kompensacijas. Tai politikavimo kaina, kurią apmoka mokesčių mokėtojai. Štai paskutinis, pateikiu dokumentą, paskutinis teismo sprendimas prieš mėnesį, būtent dėl to, kad reguliatorius neleido Vilniaus energijai gaminti pakankamą energijos kiekį, tai yra neskyrė kvotos tam, ko pasekoje be abejonės nukentėjo Vilniaus miesto gyventojai, nes gaminant elektrą galima taip pat tiekti pigesnę šilumą Vilniaus miesto gyventojams. Ir valstybė Lietuvos dabar turės sumokėti Vilniaus energijai net 2 milijonus eurų kompensaciją. Faktas numeris 20. Na, Dalia Grybauskaitė kritikavo visus, nuo JAV prezidento Baracko Obamos iki konservatorių ministro pirmininko Andriaus Kubiliaus ar Vilniaus prekybos grupės. Kritikos nesulaukė tik ministrų buvęs Eligijus Masiulis, savo politinę karjerą, kaip žinome, pabaigęs teisiamųjų suolę už istorinio dydžio kyšį. Ir pirmas užsienio šalies prezidentas atvykęs į Lietuvą po prezidentės inauguracijos, tai Aleksandras Lukašenka. Tiesa, man reikia pripažinti, kad Dalios Grybauskaitės kritika man patiko. Faktas numeris 21. Tiesa, Rimantas Jurkšas neperėmė ir Lituanikos turtą, o įsigijo viešame aukcione ir jokių nusižengimų nepadarė, ką patvirtino ir teismai. O miestui tuo metu, kada vyko aukcionai, vadovavo Remigijus Šimašius. Taigi nereikėtų kaltinti manęs.
Faktas numeris 22. Nuo 2007 metų merai buvo kiti, ne Artūras Zuokas. O 2011-2015 metais, būdamas meru, sutvarkiau Lukiškių aikštės žemės klausimus ir patvirtinau miesto taryboje detalųjį planą. Tuo tarpu rekonstrukcija buvo planuota pradėti tik po 2015 metų, gavus ES paramą. Taigi, niekaip negalėjau šitų darbų atlikti, nes tiesiog nebuvau miesto vadovo. Faktas numeris 23. Netiesa, nes būdamas meru nenorėjau, kad vilniečiai už rūmus atsiskaitytų piniginėmis lėšomis. Tad buvo vedamos derybos ne dėl finansinių mokėjimo ar įsigijimo, o dėl turto mainų pagal Vilniaus miesto savivaldybės nustatytas kainas. Tais metais sostinės biudžetas negalėjo sau leisti pirkti rūmų, bet galėjo išmainyti tik į kitą turtą, kad būtų galima tęsti tautos namų projektą. Faktas numeris 24. Remigijaus Šimašiaus ilgamečio partnerio Eligijo Masiulio byloje net teisėsauga įrodinėjo, jog būtent MG Baltic viceprezidentas neteisėtai siekė, kad iš darbotvarkės būtų išimtas minėtas klausimas dėl paminklo Jonui Basanavičiui. Net pats Remigijus Šimašius teisme patvirtino prieš 2015 metų gruodžio 2 dienos tarybos posėdį, apie paminklo Basanavičiui vietą kalbėjo su byloje kaltinamu buvusiu liberalų lyderiu Eligiju Masiuliu, taip pat MG Baltic teisininku Romanu Raulinaičiu ir tuometiniu premjeru Algirdu Butkevičiumi. Tad bet kokie teiginiai, kad tas Zuokas kaip nors susijęs su MG Baltic, yra ne tik visiškas absurdas, tačiau ir visiškai nesorientavimas faktuose. Faktas numeris 25. Per kunkimo detalųjį planą parengė dabartinis Vyrmiesto architektas Mindaugas Pakalnis 2004-2005 metais. Ir jį patvirtino ne meras Zuokas, o Vilniaus miesto taryba. Detaliajame plane buvo numatyti maksimalūs parametrai, tačiau jie priklausė nuo konkrečių projektinių pasiūlymų, kuriuos reikėjo vertinti tvirtinant projektus. Pirmi statybos projektai buvo patvirtinti dėja 2008 metais. Ir aš tuomet nebuvau nei meras, nei tarybos narys. Projektai buvo tvirtinami, kai miestui vadovavo meras Imbrasas ir konservatorių merai. Taip pat be abejo buvo ir tvirtinami vėliau, ir man būnant miesto vadovu, ir net Remigijui Šimašiui, ir Valdui Benkunskui, tačiau jau buvo užduoti parametrai sprendimais, kurie buvo padaryti 2008 metais. Aišku, kad šis projektas nėra geriausias Vilniaus mieste ir perkunkime bendruomenė nusipelno tikrai staigių ir svarbių investicijų į infrastruktūrą. Žaliosios zonos, mokykla ir darželis. Ir manau, kad Remigijus Šimašius su savo koalicijos partneriais per 8 metus bent kažką galėjo padaryti. Faktas numeris 26. Su šiuo institutu nieko bendro niekada neturėjau, nei turiu. Atvirkščiai, jos teigėjai yra susiję su Socialdemokratų partija. Faktas numeris 27. Minėta pastata 1996 metais pirkau atvirame Vilniaus miesto savivaldybės aukcione ir kurį laimėjau. Jo kaina buvo 20 tūkstančių eurų. Pastas buvo po gaisro ir nenaudojamas. Mano įmonė rekonstravo šį pastatą ir tai tapo Užupio atgimimo pradžia. Vėliau Užupis, pagal mano idėją, Vilniaus savivaldybei nesirūpinant šiuo rajonu, buvo paskelbtas Užupio Respublika ir suburta jo bendruomenė. Faktas numeris 28. Tiesiog nesąmonė. Nes būtent man vadovaujant 2014 metais buvo paruoštas projektas šių skulptūrų nukelimui.
Ir tik 2015 metais buvo gautas kultūros paveldo departamento leidimas jas nukelti. Šias skulptūras saugojo valstybė. Faktas numeris 29. Air Lituanica buvo sukurta 2013 metais prieš pat Lietuvai pirmininkaujant Europos komisijai, siekiant padidinti susisiekimą tarp Vilniaus, Lietuvos su išorės pasauliu. Deja, politiniai oponentai, čia reikia pripažinti Remigijus Šimašius, taip pat Valdas Benkunskas, nekartą kreipėsi su skundais į Generalinę prokuratūrą ir FNTT, kad jie pradėtų tyrimą dėl galimų pažeidimų. Štai dokumentas. Po 4 metų tyrimo Generalinė prokuratūra pateikė išvadą, kad Air Lituanica buvo uždaryta politiniu sprendimu. Tai yra akcininkams priėmus sprendimą nebefinansuoti minėto projekto. Ir cituoju. Pabrėžtina, kad Vilniaus miesto savivaldybės sprendimas nutraukti UAB Air Lituanica veikla buvo priimtas ne dėl to, kad įmonė pasiekė nemokumo būseną, bet dėl pasikeitusios naujai išrinktos Vilniaus miesto tarybos valios toliau nebeigyvendinti priimto sprendimo. Tai yra nebefinansuoti UAB Air Lituanica. Taigi čia yra dokumentas po ilgo tyrimo, kuris labai aiškiai atsako, kad tai yra politinis sprendimas ir nieko bendro nesusijęs su tuometinė Air Lituanicos veikla. Nors bet kam suprantama, kad pradėtas verslas pradžioje niekada nebūna pelningas. Toliau, kitas labai svarbus dokumentas, tai yra Investuok Lietuva atliktas tyrimas, kad Air Lituanica projektas yra pelningas ir naudingas tiesiogiai akcininkui, tai yra Vilniaus miesto savivaldybei ir be abejo valstybei. Pesimistiniu atveju tai būtų net nauda 731 milijonas litų, o net ir pesimistiniu scenarijumi šis projektas yra pelningas ir rentabilus. Ir kągi Lietuva prarado? Kita skaidrė. Lufthansa Consulting verslo planas. Tai šiandien Air Lituanica būtų turėjusi 7 orlaivius ir skraidytų 17 krypčių, pervežtų apie 1 milijoną keleivių. Ir nuo 2020 metų jinai būtų jau pelninga. Reikėjo labai nedaug, tik tai 6 milijonų eurų įstatinio kapitalo kasmet. 4-5 metų laikotarpyje. Deja, ir paskutinė skaidrė, kurioje matome kryptis, kuriomis ir Lituanika būtų skraidžiusi jau šiuo metu. Deja, šis politinis sprendimas nuleisti Air Lituanica ant žemės kainavo mūsų miestui ir valstybei labai daug. Prarastos investicijos, darbo vietos skaičiuojamos šimtais milijonų eurų, o savivaldybė skyrė už vieną skrydį subsidiją į Londono Syčio oro uostą 3 milijonus eurų. Tai va tokie politiniai sprendimai ir jų kaina Vilniaus miestui ir Lietuvos ekonomikai.